Nu, žodžiu, niekam nepaslaptis, kad Norvegijoje labai daug elektra varomo mašinų. Va, jų iš tikrųjų čia pilna, bet vat ką aš pastebėjau, vat, kaip matot, kinietiškos mašinos elektrinės labai pradėjo, kaip pasakyti, čia daugėti. Va, viens vat toks kažkoks limuzinas stovi gatvėje, aš tokio net nebuvau matęs, toks vat didelis kažkoks. O paskui vat čia yra net vat parduotuvė. Parduotuvė, aš čia aš stoviu prie parduotuvės kinietiško automobilio, vat kaip tik išeina pardavėjas, užrakina duris. Va, ir šitas, vat, kaip pasakytos, kinietiškos mašinos labai labai veržiasi Norvegijoje, matosi gatvėse, jų labai daugėja. Nu ir apie šitas mašinas, kaip tik vat, šitas mano uzbekų partneris, jis va, pas juos Uzbekistane yra ir Teslų yra, ir vat, šitų kinietiškų labai. Ir jie, kaip pasakyti, jiem labai tos kinietiškos, jis sako, kad labai tikrai geros mašinos. Nu, jos irgi važiuoja kažkur apie 600-700 km, vat šitos mašinos elektrinės, sako, pilna viduje visokios naujausios technologijų, prikišta iš tas mašinas, kinietiškas, va, ir iš tikrųjų Norvegijoje gan daug jų, aš pastebėjau, galvoju, iš tikrųjų, kas čia per automobiliai, tai va šitas mano uzbekų pirkėjas paaiškino ir va dabar net netyčia pamačiau parduotuvę, užėjau, va, pardavėjas kaip tik sėdo į savo automobilį ir dabar ruošiasi išvažiuoti, va. Toks garsas įdomus, toks kad, kaip elektra, toks truputį nedidelis, gal kad žmonės, nu, truputį girdėtų, kad neužvažiuotų ant jų. Bet tikrai gražiai, gražus modeliai atrodo, viduj labai, labai gražiai matos. Tai va, tokia kinietiška technika.